Laida drąsiai remia elektroninę prekių suaugusiems parduotuvę Romantika LT. Sveiki, čia Delfi TV laida drąsiai ir nauja aktuali intimaus gyvenimo tema, kurios statistiškai bent koks trečdalis iš jūsų tikrai laukiate. Analinis seksas. Šiandien tai jau nebėra kažkoks tabu. Analiniai lytiniai santykiai tampa vis dažnesni tarp heteroseksualių porų. Bent taip teigia Didžiosios Britanijos atlikti tyrimai, taip pat ir mūsų šalies prekių suaugusiems specialistai. O ką apie tai sako seksologai? Kiek moterims tai iš tiesų yra malonus susiėmimas? Kokių naudų tai gali suteikti poros gyvenimui? Ką gali reikšti itin dažnas vyro noras mylėtis analiniu būdu ir jei praktikuojama, tai į kokius galimus pavojus sveikatai reikėtų atkreipti dėmesį? Studijoje seksologas, psichoterapeutas Viktoras Šapurovas. Sveiki, pone Šapurovai. Labą dieną. Tai čia tokia statistika iš karto jums pateiksiu. Gerai, kad galėtų Turėtume toliau kalbėti jau skaičiais. Tai Didžiojoje Britanijoje atlikti tyrimai rodo, kad analiniai lytiniai santykiai tarp heteroseksualių jaunų 16-24 metų amžiaus porų išaugo nuo 12,5 iki netgi 28,5% per pastarosius kelis dešimtmečius. Na, toks ilgas laikotarpis, bet vis tik tai ryškus, ar ne, pokytis. Panašios tendencijos be abejo pastebimos Jungtinėse Amerikos valstijose, tik tai vat gaila, kad kaip visada Lietuvos statistikos mes neturim. Tik tai žinom, kad prekių suaugusiems specialistai sako, kad netgi 30% parduodamų reikmių yra skirtos būtent analiniam seksui. Tai kaip jūs, na, kaip specialistas vertinate tokias tendencijas, kalbant apie heteroseksualias poras? Tendencija suprantama. Kas liečia dešimtmečius, sunku pasakyti, nu čia aplamai laisvėjimo yra, turbūt tendencija, dargi, pandemijos situacija, jinai kaip ir skatino žmonės daugiau laiko leisti namuose ir tai taip pat paskatino, jeigu gili buvo santykiai, paskatino ir sekso įvairovę, nes analinis seksas tikrai nėra pagrindinė tokia forma. Yra tokia, nu, tokia papildoma galimybė ir tiesiog žmonės ieško įvairovės ir aš manau, taip pat kaip yra, kaip Kamasutros didžiulis sąrašas su eities pozicija, taip analinis seksas jis taip pat priklauso šiai grupiai, kaip galimybė paįvairinti mylėjimąsi, intimų kontaktą, kadangi tai yra viena iš svarbių formų. Aplamai sekso įvairovė yra labai svarbi partnerystės šeimos stabilumų užtikrinti. Taip, žinoma, bet kalbant dar apie analinį seksą, tai yra įdomu tai, na, kiek tai turėtų būti normalizuota, kaip tai daro visa pop kultūra, ką mes matome, tai serialai įvairūs, Sex and the City, ar ne, Seksas ir miestas, kiti įvairūs filmai, pornografija be jokios abejonės, ar iš tiesų tai turėtų būti, na, priimama kaip norma? Manau, kad tai yra norma, nes pirmiausia, norma tai tuomet bus, jeigu tai priimtina abiem partneriams. Yra čia pliusų, yra minusų ir jeigu kalbėti apie tai, tai šiaip išeinamoje anga, jinai nėra skirta. Nėra skirta, reiškia, lytiniam aktui ir varpos pakliuvimui, bet jinai gali būti paruošta. Jinai gali būti paruošta. Toliomenį išmasažuota, reiškia, kaip ir, nu, savotiškai praplėsta, kad tai galėtų vykti. Išeinama anga yra tokia įdomi zona. Ten yra jautrių nervinių galūnėlių, kurių pagalba galima patirti tam tikrą pasitenkinimą. Reiškia, patirti, nu, šiuo atveju, reiškia, kadangi heteroseksualios poros, tai moteris gali patirti tam tikrą pasitenkinimą. Nors visiškai, vis tik tai moterų dauguma, sakyčiau, nepritarė. Analinio sekso daugiau pageidauja pagal statistiką vyrai. Kad
Ir netgi sunku sakyti, kame čia reikalas. Gal tai homoseksualios tendencijos vidinės, tokios nepastebėtos, neišreikštos, bet tai nėra nusikaltimas jokių būdų. Reiškia, jeigu abu žmonės pagėdauja, svarbu, kad tai nebūtų jokios prievartos. Vat, ir šita zona, jinai be abejo, turi būti paruošta, išklizmuota ir sutepta, ir būtinai reikia naudoti prezervatyvą. Galima naudoti papildomas priemonės, sekšopų, reiškia, kurios pagerina tas galimybės. Ir žinoma, reikia neturėti kažkokio šitos zonos susirgimų, pavyzdžiui, hemorojinių, reiškia, mazgų išsiplėtimas, tai tada gali sukelti kraujavimą, tai yra nenaudinga. Vat, gali būti naudojama, analinis seksas gali būti naudojamas, kai kurių porų yra naudojama kaip kontraceptinė priemonė. Kadangi sėklos pakliuvimas į šią vietą, tai yra nauja prezervatyva, kad reiškia, kai nepakliūna į makštį, tai kai kuriems žmonėms, kurie nemėgsta šiuolaikinės kontracepcijos priemonių, ar reiškia vienokio ar kitokio, tai jie gali tom, sakyčiau, pavojingom dienom, reiškia, tai yra, jeigu seka ovuliacija, tai, reiškia, tom dienom gali analinį seksą praktikuoti. Taip. Tai kokiu jūs, na, pagrinde tokių teigiamų dalykų, teigiamų naudų poros gyvenime, na, tiek ir seksologinių, tiek ir psichologinių lygmenų, ar ne, galėtumėte įvardinti, kalbant apie analinio sekso išbandymą ir praktikavimą, galbūt net ir dažnai? Jeigu žmonės dažnai praktikuoja, jeigu jau viskas paruošta ir sukurta kaip ir metodika, kaip pasiruošti, nes tai reikalauja didesnio pasiruošimo, tai ir dažnai praktikuodami žmonės, jeigu jiem abiem tai yra priimtina, tai viskas yra gerai. Kita vertus, kad prisimenant tai, kad 60% moterų nepatiria pakankamo pasitenkinimo ir orgazmo vaginalinio akto metu, kai varpa yra makšti, tai o vyro rankos, reiškia, jos yra laisvos glamonėti ir veikti išorinius lyties organus moters ir tokiu būdu, reiškia, čia galima sujungti analinį aktą su glamonėm keliančiam pasitenkinimą moterį ir tuomet visai skriaudos jokios nebus. Bus pasitenkinimas, bus džiaugimasis ir, kaip minėjau, apsauga nuo neplanuoto pastojimo. Vat, ir, sakau, sekso įvairovė. Prisiminant sekso įvairovę ir kamasutrą, reiktų galvoti apie tai, kad jokia forma, nu nebent labai patiktų abiem, tai jie gali ir pasilikti su tą formą, jeigu jie nori. Vat, bet šiaip kamasutros įvairovė, jinai yra skirta žmonėms, kurie nori daug metų gyventi kartu ir vis patirti naujus potyrius, džiaugsmo pasinaudojant ar to paties akto metu, ar, reiškia, skirtingų akto metu, reiškia, kad tiesiog tai gali sutvirtinti jų porą, kad jiem būtų gera abiem. Turbūt, kad viskas. Taip, na, taip, tų naudų, kaip matome, yra ne viena. Yra, o kalbant apie sveikatą, na, kaip galima būtų apsisaugoti nuo galimų rizikų ir kokių tų rizikų gali būti moteriai? Tai yra iš tikrųjų agresyvus vyro atakavimas, tai tikrai būtų nenaudingas, nes vienas dalykas tai yra zona, kur yra, reiškia, tai nešvarumai ir, sakau, reikalauja specialaus paruošimo ir išklizmavimo, tai yra papildomos procedūros, ne visiems jos patinka. Tai dėl to labai griežtai turi būti apribotas kontaktas, yra būtinai naudojamas vyriškas prezervatyvas, reiškia, ir tokiu būdu, kad infekcija niekaip nepasklistų. Ir iš tikrųjų, reiškia, turi būti, gali tai užtrukti, turi būti paruošimą išmasažuota šitą zoną, kad pakliuvimas nebūtų skausmingas, kad nebūtų jokio traumavimo, kad, reiškia, tai būtų
nu, būtų malonus dalykas. Nes suartėjimas tai yra abiejų džiaugsmas. Ir tik tuomet tai galima atlikti. Ir, sakyčiau, tokie dalykai išvengti kažkokio traumavimo, užsikrėtimo infekcinės. Nes natūralu, jeigu taip galima įsivaizduoti, jeigu, pavyzdžiui, reiškia, prezervatyvo nevartoti, o po to, reiškia, nenusiprausius, ką tada, nu, žodžiu, šitą infekciją neturi pakliūti niekur kitur, to labiau į moters vidų, į makštinį, neturi pakliūti, nes tai yra absoliučiai nepriimtina. Na, vat, taip. Taip, tai jeigu noriu pora pirmą kartą, pavyzdžiui, išbandyti tą analinį seksą, tai tikriausiai nereikėtų labai stipriai skubėti iš karto įsiskverbti taip, vyrui. Tam reikia paruošimo. Tam reikia paruošimo, nes išmasažavimas jis gali užtrukti ir ne vieną dieną. Tai yra galimybė praplėsti tą angą, kad jinai jau daugmaž atitiktų. Vat, tai yra įmanoma, nėra čia jokių kliučių. Vat, čia yra turbūt noras ir pastangos, atitinkamos priemonės, kremai arba lubrikantai specialus, reiškia, kad vat, ir jokių būdų negalima peržengti moters skausmo barjerų, jokių būdų, reiškia, čia negali būti jokio spaudimo. Vat, nu, reikia pasakyti kartais, kai porose susidurima su noru turėti analinį seksą, kai kurios poros, tai jos patiria nu, tokius didelius išbandymus, jeigu moteris nepageidauja, tai kartais gali ir iširti. Dėl to čia yra, nu, sakyčiau, kad draugystės metu, kai žmonės susidraugauja, tai jie, prieš apsivesdami jie turi įvertinti ir šitą dalyką. Tarkim, jeigu vyrui būtų labai didelis poreikis turėti analinį seksą, vat, jam kaip vyraujantį tokią formą, tai jis būtinai turi susiderinti su partnerė, ar jinai taip pat to nori, ar jinai nori, reiškia, tarkim, vaginalinio kitų formų sekso, ar jai būtų priimtina, kad analinė būtų pagrindinė forma. Tikrai ne kiekvienai moteriai tai bus priimtina, bet yra tokių, kur tikrai tai tinka ir gerai. Ir yra tokių parų, ar ne, kurios tą praktikuoja. O ką galėtų reikšti tas vyro noras, na, itin dažnai užsimti būtent analiniu seksu, ne kokiu kitu? Aš jau minėjau, kad galima galvoti apie latentinius, aiškiai paslėptą tokią tendenciją, paslėptą į homoseksualumą. Bet tai nieko blogo nereiškia, nes jau kokias tendencijas žmogus turi, tokias turi ir jis su tas tendencijas, jis jomis ir vadovausis. Ir tegul jis kiekvienam žmogui, kad jam būtų gera. Reiškia, turi tendencijas, tai turi nebūtina tai suvokti, kad čia būtinai, reiškia, nori nuo moters pereiti prie vyro, gali to niekad neįvykti. Vat, tai iš esmės yra analitinio darbo, psichoanalitinio darbo galėtų būti objektas, jeigu žmogus pageidauja išsiaiškinti, kodėl jam taip yra. Bet kovoti su tuo aš nesiūlyčiau. Reiškia, yra noras, valio, svarbu, kad abiem tai būtų priimtina. Tikrai taip. Ir pabaigai įdomu, vis tiek per jūsų ilgą tą karjerą, daug metų jau darbuojate šioje srityje, tai kokių įsimintiniausių, tokių ryškiausių situacijų jums yra tekę analizuoti, kalbant apie analinį seksą? Nu, galbūt skausmingiausia viena, ta para išyro, reiškia, vyro buvo pretenzijos į analinį seksą ir moteris to nepalaikė. Nu, tai galima jau sakyti prieš 20 metų, tai yra daugiau vyresnės kartos atstovai. Tai aišku, ten buvo ir kitų nesutarimų tarp, jie čia buvo ne vienintelė, bet ilgiau pagyvenę žmonės po to atsipalaiduoja ir nori gyventi taip, kaip jie nori gyventi. Ir va čia dėl to aš ir sakau, kad reiktų pagalvoti apie tai ir išbandyti ir aptarti pirmiau negu kuriant santoką, negu susilaukiant vaikų, nes ateity tai gali patarnauti blogai, vat, ir gali tą šeimą iširti. Vat, sakyčiau, čia yra žmonių, kuriam tai yra visiškai priimtina, yra žmonių, kuriam tai nepriimtina ne per kurią vietą.
reiškia, nesutinka, nenori čia. Čia nėra diskusijos, vat, kas nori, kas nenori, nėra čia teisių. Teisūs yra tie, kurie sutarė, kurie laikosi vienos nuomonės, jeigu jiem tai nėra nepriimtina. Puikiai čia ir viską užbaigėte. Tai ką, nubalsuot. Analinis seksas yra norma, o ne kažkoksai taip. Didžiulis tabu, taip kad nuo šiol taip ir čia mes... nėra iškreipta forma, nu, tai teisinės savokos yra kitas dalykas, bet seksologija tai nėra iškreipta forma. Kita vertus, aš nemanau, kad kada nors tai bus pagrindinė mylėjimosi forma, tai yra, reiškia, žmonės mylėsis ir ateity, pagrindę vaginaliniu būdu, aš manau, bet tam tikrą vietą tai turės. Taip, tai laisvė įvairovė lovoje, ar taip, ne? Taip. Ačiū Jums labai, gerbiamas Šapurovai, už tai, kad čia atvykot ir už Jūsų pokalbį, na tikrai už įžvalgas ir mintis. O mes keliaujame toliau į Kauną su internetinės prekių saugusiems parduotuvės specialistu pasikalbėti apie jo rekomenduojamas pagalbinės priemonės analiniam seksui. O kiek Lietuvoje tokių bepraktikuojančių yra analinį seksą? Deja, objektyvių duomenų arba tyrimų būtent apie Lietuvą man matyti neteko, tačiau yra nemažai padaryta tyrimų įvairiose šalyse, kurias galima remtis ir turint omeny, kad Lietuvai ypatingai nesiskiria nuo kitų panašių tautų ir galima būtų sakyti taip, kad apie pusę heteroseksualių porų kažkurio gyvenimo tap, tai yra išbandę analinį seksą. Tam tikra dalis praktikuoja tai retkarčiais ar ne reguliariai, o maža dalis tuo užsiima nuolat. Mūsų pardavimų sraute atmetus seksualų patinį trikotažą įprastai sudaro analinio sekso prekės apie 20-25% nuo visų parduotų prekių. O kas yra įdomiau, prieš, sakykime, šventės progas, tai yra tą pačią Valentino dieną, analinio sekso prekių pardavimai pakyla. Jūsų internetinėje parduotuvėje galima rasti nemažai priemonių, kurios turbūt galėtų padėti pasiruošti kaip nors tam analiniam seksui. Tik kokios tos priemonės būtų rekomenduotinos? Analinis seksas yra tokia sritis, kur deja be priemonių, o tiksliau vienos neįsiversime niekaip. Jeigu, tarkime, įprasto vaginalinio sekso metu moteris susijaudina, įsijungia natūralus lubrikacijos mechanizmas, oralinio sekso metu lubrikantą puikiai atstoja seilės, tai analinio sekso metu nieko panašaus nėra. Todėl be lubrikanto šioje situacijoje neįsiversime niekaip. Koks lubrikantas yra tinkamas? Ogi tinkami puikiausiai absoliučiai visi lubrikantai. Jeigu tai yra vandens pagrindo lubrikantas, tai jo reikės greičiausiai panaudoti pakartotinai, nes vanduo per tam tikrą laiką išdžiūsta. Jeigu tai yra silikono pagrindo lubrikantas, na, greičiausiai jo užteks ir vieną kartą. Dabar toks atskiras žodis būtų apie analinius lubrikantus, kurių yra labai nemažai. Iš esmės, kiekvienas gamintojas siūlo atskiras linijas. Jeigu jums patinka, žinoma, naudokite analinį lubrikantą. Jie dažniausiai būna šiek tiek tirštesnės konsistencijos, bet kai kurie gamintojai, neminėsim kurie, net nepasivargina pakeisti sudėties ir tiesiog į analinio lubrikanto buteliuką pilsto lygiai tos pačios sudėties lubrikantą, kaip ir įprastam seksui. Tai žodžiu, neapsigaukit, verta naudoti praktiškai, bet kurį mėgstam. Taip, visi lubrikantai tam tinka kuo puikiausiai. Kita priemonė, be kurios neįsiversime, nes visgi analinėje yra du žiediniai raumenys, kuriuos reikia atpalaiduoti prieš pradedant, žinoma, prieš tai panaudojus gausiai lubrikanto, tai reikalingas koks nors objektas. Tas objektas gali būti ar pirštai. Žinoma, jeigu naudojame pirštus, tai turėtų vyrai prisižiūrėti labai manikiūrą, kad nepažeisti odos gleivinės, arba naudoti lateksinę, nitrilinę pirštinę, arba naudoti vieną iš tam skirtų priemonių, tai galėtų būti ar nedidelis dildo, ar analinis vibratorius, ar analiniai kaiščiai, ar analiniai karoliukai. Jeigu partneriai jaudinasi dėl švaros, tai galima naudoti taip vadinamą analinį dušą.
prieš pradedant analinį seksą. Moteris panaudoja dušą, tiesiog prisipila šilto vandens, įsiplauna, pavadinkime dėl estetikos nešvarumus. Ir analinis seksas tampa kur kas švaresnis. Kokios priemonės galėtų analinį seksą paversti iš tiesų maloniu? Tokių priemonių iš esmės nėra. Analinis seksas turėtų nusisavęs, jeigu partneriai to užsiima. Žinoma, pasiekti orgazmą analinio sekso metu yra šiek tiek sudėtingiau, nes nėra stimuliuojamas tarkime klitoris arba, sakykime, G taškas, priekinė makšties sienelė. Tokiu atveju puikiausiai tinka bet kuris vibruojantis žaislas, kuris yra priglaudžiamas prie klitorio ir moteriai padeda pasiekti orgazmą lengviau net ir analinio sekso metu. O kokios priemonės apskritai nerekomenduotinos būtų? Na, jūs asmeniškai jokių būdų nerekomenduotumėt. Tai būtų iš tiesų labai populiarios priemonės, tai yra nujautrinančios įvairios, nujautrinanti kosmetika, purškuliukai, tepaliukai, balzamai ir panašus. Kodėl to negalima, nerekomenduojama naudoti? Analinis seksas negali būti skausmingas. Jeigu partneriai skauda, vadinasi, kažkas yra negerai ir derėtų sustoti. O tokios priemonės būtent tą skausmą gali paslėpti. O ką žmonės iš tikrųjų renkasi? Lietuviai renkasi iš tiesų visą spektrą, nuo analinių kaiščių, karoliukų, analinių vibratorių, dildo, kiekvienam pagal norus, poreikius ir skonį. Galbūt galima būtų užsiminti apie, sakykime, atskirą rūšį analinio sekso, kada nėra įskverbiamas penis į analinę angą, bet yra naudojamas kokios nors priemonės. Pavyzdžiui, tai ar būtų analiniai karoliukai, kurie suteikia tokį papildomą jausmą vaginalinio sekso metu, arba lygiai taip pat vaginalinio sekso metu yra dėvimas analinis kaištis, kuris analingoje užima tam tikrą vietą, dėl to moters makštis jaučiasi siauresnė, plus ten lieka mažiau vietos, yra stipriau penis stimuliuojama priekinė makšties sienelė, kur yra kur kas jautresnė, ar yra tenais vietaškas, dėl kurio dar visi ginčiasi. Na, o kalbant apie gal jau homoseksualių, ar ne, žmonių seksą, analinį seksą, įdomu yra tai, o ar tos priemonės naudojamos tokios pačios gali būti, ar, pavyzdžiui, na, prostatos masažui, pitaškui, kitaip tariant, būtų tinkama gal kažkokios dar kitos priemonės? Iš esmės naudojamos absoliučiai tos pačios priemonės, žinoma, turime ir visą eilę prostatos masažuoklių, kaip mes jos vadiname. Jų yra specifinė forma, šiek tiek būna lengta, nukreipta būtent į patašką, bet tikrai neįskirčiau, kad priemonės naudojamos ar heteroseksualių, arba homoseksualių asmenų. Tam tikromis priemonėmis tai gali tapti išties malonia veikla, gal netgi, ar ne? Na, mes neįskatinam, nei neskatiname. Tai yra porų sutarimo ir savitarpio supratimo klausimas. Svarbiausia, kad jeigu nusprendėte tai daryti, žinokite, kaip tai padaryti teisingai. Ir turbūt pats svarbiausias aspektas, kad analinis seksas negali būti skausmingas, jeigu jis atliekamas tinkamai. Tai tiek. Ačiū žiūrėjusiems. Edukacinė informacinė laida Drąsiai apie sveiką lytinį gyvenimą ir laimingus santykius su jumis atsisveikina iki kito savaitgalio. Linkiu aistros visose jūsų gyvenimo srityse. Iki. Laida Drąsiai remia elektroninę prekių suaugusiems parduotuvę Romantika LT.